Puikiai pavykęs Panevėžio ledo arenos stogo projektas vietos sportininkus ir rajono vadovus paskatino panašią idėją įgyvendinti ir Rokiškyje. Anot trenerio Antano Griciaus, jau keletą mėnesių dėl dirbtiniam ledui nepalankių oro sąlygų Rokiškio ledo ritulininkai turi važiuoti treniruotis į kitus rajonus. Tačiau dėl ribotų finansinių galimybių tai vyksta labai retai. Jei ledo arena turėtų stogą, laikas, kuomet arena neveikia, būtų kur kas trumpesnis ir ledas kritulių būtų sugadinamas rečiau. Rokiškis čiuožia, nu tai beveik tiek, kiek gamta leida, nes be stoga, viena tai lietus, antras sniegas ir, nu, tai buvo gal gerai prieš 20 metų, bet dabar tai šitas stogas jisai būtinas. Ypač va tokiam komandam kaip mūsų, kaip Rokiškis, kurie neturi savo aikštės ir negali normaliai pasiruošti, aišku, mes iškart sezoną pradžioj atsiliekam, bet mes pernai bandėm kompensuoti sekmadieniais išvykdami Vilniui pramogų areną pačiuošti. Dabar yra padarytas projektas, yra perkami darbai ir jau šiais metais mes 10 tūkstančių eurų jau investuosime į ledo arenos uždengimo pastatymą. Ir toliau 18 metais bus deramas visų sporto departamentų, kokia suma bus skiriama. Žinoma, kad tas projektas būtų patrauklesnis, mums buvo iškeltas uždavinys savivaldybei prisidėti daugiau negu 30% prie ledo arenos uždengimo, tai tada jau ir sporto departamentas finansuotų. Va, todėl šį klausimą reikėjo svarstyti tarybai, todėl ir mums yra labai svarbu patiems prisidėti prie šito objekto, kai jis kiek galima greičiau būtų uždengtas. Anot trenerio Antano Griciaus, ledo arenos stogas sporto bazės eksploatavimo laikotarpį galėtų prailginti kone dvigubai, tad arena galėtų veikti beveik pusmetį. Tiesa, dalį statinio kainos turėtų kompensuoti savivaldybė. Panevėžio šitas ledas uždengtas yra žemesnis negu bus mūsų. Ir pas mus turės tokį termo efektą, dar jisai bus truputėlį storesnis. Tai pradinė suma, galiu pasakyti, buvo projektavimo netgi 350 tūkstančių. Tai mes sugebėjome įrodyti projektuotojams, kad mes daugiau kaip už 200 tūkstančių tikrai nestatysime ir tikimės, kad per pirkimus iki kokio 180 tūkstančių nusiderėti, kad būtų visa tai pastatyta padaryta. Šiuo metu Rokiškio rajono savivaldybės specialistai dirba su dar keletu projektų, kai kurie jų jau pradėti įgyvendinti. Todėl meras Antanas Vagonis gyventojų prašo kantrybės. Šiuo metu yra tokios didelės rekonstrukcijos, tai Kauno gatvė, tai yra turgelis ir mūsų miesto tualetas, ko mes ilgus metus neturėjome tokio kaip miesto centre tualeto. Toliau kiekvienoje savivaldybėje yra tvarkomos bibliotekos, mokyklos, yra didžiuliai darbai ir mes todėl labai norėčiau atsiprašyti gyventojų, kad jie turi laikinus nepatogumus. Vien dėl to, kad tvarkant kažką, tai jūs suprantate, kad būna iš uždarytos gatvės ir ten kažkokios uždarytos įstaigos, jau negalima kažkur tai įeiti. Todėl tiesiog atsiprašau už tos nepatogumus, bet mes tvarkomės tam, kad pas mus būtų gražiau ir kad mums būtų gyventi tikrai čia gerai. Rokiškio ledo arenos stogo projektas šiuo metu tikslinamas bei derinamas kūno kultūros ir sporto departamente.